Kas yra ozonas? Ozonas tai yra trivalentis deguonis. O deguonis, tai kaip mes visi žinome, yra būtinas visiems gyvybiniams mechanizmams. Tai mes duodam tam tikrą kiekį to ozono ir sukeliam organizme trumpalaikį dozuotą oksidacinį stresą. Reaguodamas į tą stresą, organizmas pradeda gaminti medžiagas, kurios mums yra apsauginės. Ir tas stresas yra dozuotas ir trumpalaikis, o poveikis, kurį mes sužadinam, yra ilgalaikis. Ypač, kai mes pakartojam tą procedūrą tam tikrą kiekį kartų. Yra pastebėta, kad vartojant ozono terapiją kartu su priešinfekciniais gydymais, kartu su onkologinių ligonių gydymu, atsistatymui po visokių sunkių ligų, mes gauname geresnį efektą su juo negu be jo. Kaip atliekama ozono terapija? Tai yra paimama tam tikras kiekis žmogaus kraujo. Ir tame kiekyje kraujo ištirpdome tam tikrą kiekį ozono. Mes specialiu aparatu iš medicininio deguonies pasidarome deguonies ir ozono mišinį, kuriame yra tik 5 procentai ozono. Visa kita dujų dalis yra deguonis. Ir mes tiesiog apverčiam buteliuką ir tą kraują sulašinam atgal žmogui. Priklausomai nuo dozės mes galim stimuliuoti, mes galim slopinti uždegiminius procesus. Didesnės dozės ozono blokuoja uždegiminius procesus, skausminius procesus. Tai jeigu žmogui yra problemos, pavyzdžiui, su sąnariais arba tiesiog uždegiminiai procesai organizme, netgi lėtinis uždegimas, kuris yra susijęs ir su ateroskleroze, ir su įvairiausiais onkologiniais sutrikimais, mes galim manipuliuoti tam tikrą dozę. Dabar kam dažniausiai atliekama? Na, pas mus tai dažniausiai ateina su lėtinio nuovargio simptomais ir povirusinio nuovargio simptomais. Ypatingai daug tokių pacientų atsirado COVID infekcijos metu, ypač COVID įkarščio metu. Bet ir dabar, kai jauni žmonės serga santykinai nesunkiomis formomis, vis tik tai povirusinio nuovargio sutrikimų būna ir atsistatymui tikrai labai padeda ozono terapija. Reikia pabrėžti, kad tai nėra atskiras gydymo metodas, o pagalbinis gydymo metodas, kuriuo pagerinama kitų gydymo metodų efektyvumas. Ir kartu stimuliuojama imuninė sistema ir visi energiniai procesai.